anoj pavasario laukų ir žemės laiminimo šventėj. Džiaugsminga nuotaika užliejo mano protėvių namus. Atėjus vakarui, pro langus pasipylė smagios šviesos ir pasigirdo juokas įstabus, nes tolimųjų vakarų šaltosios žemės gentys susirinkė į senolių namą, vėl prakalbėjo iš didžia tėvų tarme. Jų gražuolės moterys grakščiai palenkė galvą, šypsojus vėl slaptinga šypsena. Iš kiemo sužaliavusia vėja išėję pasivaikščioti, aukšto šviesia plaukės jų mergaitės. Staiga pajuto, lengva vėja supantis palaido rūbą vilnyse, o vakaras vėsais bernioko pirštais įlietė jų lengvai te pridengtus pečius ir kėlė svaigulingą virpes į slapčią. Ta vakar vynas buvo toks tamsus, ir šviesios gėlės palėjo surovėmis kvapus svaigius, ir ilgas valandas plačiai patvinus džiaugsmo upė murmėjo apie laimės stebuklus. Tik tai giliam vidunakt, tartum pavargę akys, užsimerkė visos šviesus, ir pokylio namai paskendo miego ir sapnų rimtį. Vien mano kambario baltų užuolaidų kuteliais bėginėjo mėnesienos spindulys, ir širdyje tebe virpėjo vakaro šviesa skaisti. Pro langą matė šešėliuotos plačios lygumos, ir ant sumigusių kalvų rugiai išplaukė, ir išėjau pro sodai laukus, kur baltas kelias tolumon tartum svajonę pakerėtą traukė. Aplinkui horizonto pakraščiai siodavo tolimų miškų grandinės, žiūrėjo viršum pievų miglos baltos pasikėlė. Ir man staiga, kažin kodėl, prisiminė keista legenda apie pasakišką karalių gėlį. Jeigu rožinė jos lapelį, ką man veido ar širdies užkrinta, nemirtingumo saulė tam skaičiai dienas nušviečia. Šio burnos pasipila skaidrieji žodžiai, artin atskambantis tartum bičių auksinius spiečius, ir jų melodija pavergė širdis vargo ir kančio žmonių slaptuoju neramumo troškimu. Ta vakar pamiršau, jog tai vien tik keista legenda apie pasakišką karalių gėlę. Nes aš buvau toks jaunas ir jautrus, nes pokylio svaigi liepsna mani melsvųjų tolių ilgesį sukėlė, ir aš nuklydau į rytus pavasario nakties laukais, tikėdamas legendos žodžiais įstabiais. Ėjau tolyn, o pamažu artėjo ryto valandos. Nakties auksiniai žiburiai pavargę geso, pašiurpę paukščiai neramiai sujudo savo lizduose, nuo medžių didelės bespalvės ašaros lašėjo žemėn, ir ūkanotų dangumi išlėto kopė saulė balzgana. Ir kasdienybė šaltas spindulys vėl atitolino legendą ir svajų šalis.